Manote, kad atsisakymas dalyvauti kovo 11-osios minėjime yra tinkamas protestas prieš valdžią? Vytautas Landsbergis teisingai pasakė, kovo 11-ai yra mūsų simbolis, kuris įtvirtino mūsų nepriklausomybės, ne tik tai valstybės nepriklausomybę, bet ir principus. Tai yra nepriklausoma demokratinė respublika. Ir štai, gerbėmėjai, išgirdęs, kaip nepagarbė Vytautas Landsbergis kalba apie kovo 11-ąją ir ginamus principus ir vadina įsišokimu, aš perskaitysiu 91 metų vasario 4 dienos trumputę ištrauką, pasirašytą pirmininko Vytauto Landsbergio, kreipimasis į Lietuvos žmonės prieš 91 vasario 9 plebisitą. Trumpą ištrauką. Vieną sakinį, jeigu galima, nes labai laikas spaudžia. Atminkite, nepriklausomybės priešininkai ragina nedalyvauti visuotinėje apklausoje. Jie aiškins, kad visi neatėjusiai balsuoti yra Lietuvos priešai nepriklausomybės. O mes tvirtai siekime kurti Lietuvos valstybę kaip demokratinę respubliką, kurioje valdžios gale kyla iš Lietuvos žmonių valios. Ir niekas kitas neturi teisės šios valdžios pasisavinti. Tekstas yra aiškus, bet kalbant apie pačią formą. Panašiai ir per sausio 13-ąją tokį protestą ar demaršą, kaip čia pavadinsi, išreiškė Lenkai, tačiau be didesnių pasiekmių, jie savo tikslų, galima sakyti, taip ir nepasiekė. Išskyrus tai, kad buvo atkreiptas dėmesys, tai jūs galbūt laukite panašios nelyginimo dalykų. Lenkai siekia antikonstitucinio veiksmo. Mes pasisakome, aš labai atsiprašau, apie valdžios panieką konstitucijai. Ta, kurią įtvirtino kovo 11-oji, principai įtvirtinti ir 92 spalio 25-ą. Valdžia visiškai ignoruoja tautos valią, iš jos tyčiojasi, niekina paskutinius valstybingumo pagrindus, atsisakomas litas. Ir visam šitam fone mes norime atkreipti dėmesį ir kreipiamės. Mes neraginame boikotuoti. Vėl nereikia iškreipyti teksto. Mes kviečiame susimastyti, ar prasminga dalyvauti. Jeigu dalyvaujama, tai tada prasminga pasakyti savo nuomonę apie tai, kas darosi. Bet šiai dienai, pasižiūrėkite, tokių aštrių įvykių kontekste, kas vyksta Ukrainoje, politologai, paprasti žmonės kalba, kad Lietuvos įvaizdis yra chaotiškas. Visa valdžia išsiskirščiusi, vieni sau rengia susitikimus, gynybos komitetus šaukia ir panašiai. Ar tai nepatvirtina žmonių lūkesčių, kad šalyje visi nėra vieningi? Patvirtina, bet visiškai priešingus dalykus. Patvirtina tai, kad Lietuvos valdžia neturi savo nuomonės, neturi savo politikos. Prezidentė pasakė, nereikia jokios rytų politikos. Ir štai po kelių mėnesių aklavietė. Lietuvos užsienio politikos aklavietė. Nežinom, kaip elgti su Rusija. Nežinom. Labai palankus Kremliaus politikai. O tai kas skaldo, mėlėjai? Kas skaldo? Ne, valdžia skaldo. Bet jūs neteinat į posėdį. Valdžia skaldo, tai mes raginame susimastyti ir valdžia visų pirma atsigręžti į patirtį. Kažką reikšmingo padaryti valdžia gali tik tai drauge su tauta, o neskaldydama ją, netyčiodamas iš jos, nepaniekindama ją, yra vienintelė prasmė prasmingai paminėti kovo 11-ąją. Mes kviečiame į visus renginius ir visų pirma į Rotušės aikštėje 16 val. Prasidedančias nacionalinės eitynės. Ačiū Jums už pokalbį. Dėkuoju. O štai Rusija toliau bando